40 sportininkų ir net 6 skirtingos rungtys. Tokie skaičiai vyravo 2011 metų atvirajame jėgos aitvarų čempionate laikinojoje sostinėje. Kauno Marių ledo tvirtumą išbandė aitvarų ganytojai varžėsi kurso 250-500 metrų greičio trasos ruožose laikui, maratone ir laisvojo stiliaus čiuožime su oro akrobatika. Vakar vėjas buvo maždaug nuo 5 iki 9 metrų per sekundę, tiesa jis buvo labai gusiuotas. Gaila, gamta šiek tiek pašykštėjo mums sniego ir oro akrobatai galbūt nedarys radikaliausių triukų dėl to, kad yra pavojinga nusileisti ant sakykime, kieto sniego, nes jos sluoksnis nėra didelis. Bet šiandieną sekmadienį turim labai gražų orą, saulę. Geriausius rezultatus čempionate fiksavo kaimynai Latvijai, tačiau mūsų šalies atstovai taip pat demonstravo aukštą techninį lygį. Lietuviai apskritai kalbant apie situaciją, kokio jie pajėgumo ir lygį varžybų, yra iš tikrųjų pakankamai aukštai ir kai važiuoja kažkur Latvija, Estija, kita šalis, paprastai grįžta su varžybų nugalėtojų medaliais ar trofėjais. Ir jau tokia kaip ir tradicija susidarė, kad kai Latvijai, pavyzdžiui, atvažiuoja Lietuvą, jie paprastai kokį nors prizą išsiveža. Praėjusiais metais Lietuvos jėgos aitvarų čempionate dalyvavo per 70 šios sporto šakos aistruolių. Įvairiose rungtyse buvo pagerinti šalies čiuožimo snieglentį ir aitvarų bei slidėmis ir aitvarų greičio rekordai. Marius Rembolinas, Citvaras, Sport 1 žinios plus, Kaunas.